Labas vakaras. Manote, lengva kiekvieną kartą sugalvoti, kaip naujai, kitaip, netikėtai pasisveikinti. Iš tikrųjų, tai vienas sunkiausių darbų. Mane gelbsti tai, kad dažniausiai mūsų siužetai yra tokie geri, kad net ir nelabai vykę pasisveikinimai, nebejotinai, jūsų nesuerzina. Trys pasakojimai, pradedam. Istorija ogrodų zlogišnego Vilniuje. Vilniaus zoologijos sodo istorija, įsivaizduojat, tokia net egzistavo. Tokia buvo išleista 1936 istorija. Ar buvo zoologijos sodas Vilniuje? Kaip ir kada atsirado zoologijos sodai Lietuvoje? Kokių zoologijos sodų turime, sužinosite mūsų siužete. Nors ir per ekrano stiklą, bet prašom. Vakaro desertas akims. Porcija mielų vaizdų, gerų emocijų ir nebejojame šypsenų. Vienapus – gražuoliai prerijų šuniukai. Kitapus – koketės tamarinos su žaviosiomis marmozetėmis. Na, o liūdbeždžionės visur. Liuoksi laisvos po visą teritoriją. Grožėtis galima, liesti ne, net jie ir labai arti pribėga. 40 kg dykumų vėžlys nebėga niekur. Nors gal ir norėtų. Jam tik 30 metų. Jaunuolis. Įprastai tokie vėžliai gyvena apie 150. O kaip jums ši pelytė? Matėte kada nors tokią? Taip, tai tikrai pelė. Didžiausia pasaulyje. Sveria 53 kg. Mielas namų gyvūnėlis, ar ne? Aišku, juokauju. Nedaug dieve sutikti Rusiją. Arba štai kitas, irgi naminis padarėlis. Žaltys, kuris moka apsimesti gyvate. Taip, toks žaltys apsimetėlis, bet nuo spalva, gan įspūdinga ir jį gerai apsaugoma visokiausių užpuolikų. Ar žinote, kad žalčiai bene gudriausi apgavikai gamtoje? Jei reikia, jei iškyla pavojus, jie moka dėtis netgi mirusiais. Skorpionas irgi nemažai visko moka. Net mainyti spalvas. Įspūdingas reginys, tiesa? Nuostabus gyvūnijos pasaulis. Kur kitur jį taip arti galėtume pamatyti, pajusti, jeigu ne zoologijos sode. Šis sodas Vilniuje privatus, palyginti nedidelis, įkurtas neseniai, prieš 3 metus. Kol kas tai vienintelis zoologijos sodas sostinėje. Bet meluotume, jei sakytume, kad pirmasis. Nedaug kas žino, kad Vilnius zoologijos sodą, kaip jį šiandien suprantame, jau turėjo. Ir ne vieną. Vienas gražiausių mūsų sostinės gyvenamųjų rajonų, vienas jauniausių rajonų. Iš karto atspėjote, net tie, kas nepažinote vaizdo. Žvėrynas. Nuo 16 šimtmečio iki 19 šimtmečio pirmos pusės valda priklausiusi Radvilom. Štai tada ir gavo pavadinimą, kuris ir atspindėjo situaciją. Šios teritorijos. Žvėrynas, žvėrinčius. Tokių žvėrynų ir žvėrinčių turėjo įvairūs Lietuvos didikai, bažnyčios hierarchai, pavyzdžiui, Alsėdžiuose, Žemaitijos, vyskupai. Radvilos čia aptvaruose laikė įvairius miško žvėris ir juos medžiodavo. Vienoje iš informacijų pabrėžiama, kad dominavo stirnos. Kituose šaltiniuose minima, kad gyvūnų buvo pačių įvairiausių. Ir elniai, ir lokiai, ir briedžiai, ir bebrai. Galbūt tos žvėryno praeities pėdsakus galime aptikti šiandien ir rajono gatvių pavadinimuose. Stirnų, elnių, bebrų, gulbių, likęs kone visas buvęs žvėrynas. Beje, dar vieną didelį žvėrinčių Radvilos turėjo Biržų krašte, tarp Parovėjos ir Astravo dvarų. Svečių šeimininkai ten kviesdavosi medžioti. Pasakojama, kad medžioklės sėkme pasirūpindavo iš anksto. Nurodydavo tarnams prigaudyti tetervinų, nupenėti juos ir paleisti atgal į gyrę. O štai minėtasis Radvilų žvėrynas Vilniuje garsėjo ne tik medžioklėmis, bet ir unikaliu parku su retais medžiais ir gėlynais. Vėlesniais laikais, 20-ajame amžiuje, tarpukariu, įdomių dalykų vyko dar vienoje Vilniaus vietoje. Sovietmečiu tapusioje Petro Cvirkos skveru. Šiandien jau reikia sakyti buvusiu.
Su laidos redaktorė čia vaikščiojome paminklo nukelimo išvakarėse. Apie ką kalbėjome? Tikrai ne apie paminklą. Ir ne apie kontroversiškai vertinamą rašytoją. Svarstėme, kas ištuštėjusiame skvere galėtų atsirasti. O ką, jeigu čia būtų grąžintas zoologijos sodas? Taip, grąžintas. Nes jis čia, šioje teritorijoje, kadaise buvo pradėtas kurti. Mėly vilniečiai ir ne tik. Vilnietės ir ne tik. Nepatikėsite. Prieš antrąjį pasaulinį karą, jam artėjant, trečiajame dešimtmetyje, ketvirto dešimtmečio pradžioje, čia buvo įrenginėjamas Vilniaus zoologijos sodas. Ir tam įrodymų turime. Vieta buvo pasirinkta neatsitiktinai. Miesto centras, neužstatyta teritorija, įdomus reljefas, netoliese gora Bufalova. Tauro kalnas, tą žino visi. Nežinia, kas sutrukdė zoologijos sodą Vilniuje įrengti iki galo. Galbūt lėšų stygius, gal neramus politinis to meto fonas. O gal tada Lenkijos valdomo Vilniaus iniciatyva nukonkuravo tuo metu pradėtas kurti Kauno zoologijos sodas Lietuvos Respublikoje. 1938 Liepos 1-ąją čia, Kaune, buvo tikras sujudimas. Į zoologijos sodo atidarymą susirinko šimtai žmonių, privažiavo ministrų, užsienio diplomatų, universiteto profesorių. Apsilankymų pagerbė Kauno miesto burmistras, būsimasis Lietuvos Respublikos ministras pirmininkas Antanas Merkys. Zoologijos sodas buvo didelė naujiena Kaune ir ne tik jame. Gamtininko profesoriaus Tado Ivanausko kelerius metus kurtų sodų džiaugiasi visa Lietuva. Apie zoologijos sodo atidarymą buvo pradėta kalbėti 35 metais. Buvo įkurta akcinė bendrovė, buvo parduodamos akcijos, po 100 litų buvo planuota parduoti 1000 akcijų. Ir 38 metais buvo sukauptas įstatinis kapitalas 111 tūkstančių berods. Tuo metu zoologijos sode buvo 40 gyvūnų. Daugiausia Lietuvos faunos gyvūnai. Iš miško kažkas pagavo, kažkur kažkas papuolė, grifus pagavo Žemaitijoje, tiesiog nusilpė, nusileido. Tai stirna, tai dar kažkas. 39 metais labai daug gyvūnų buvo gauta iš Varšuvos zoologijos sodo. Tai buvo gautas ir stumbras, ir kupranugariai, ir kapucinai, du krokodilai, na ir aibė kitų gyvūnų, ir dar aišku iš kitų zoologijos sodų, tai iš viso jau 39 metais buvo 150 gyvūnų. Susidomėjimas buvo labai didelis, per pirmą mėnesį aplankė zoologijos sodą apie 100 tūkstančių lankytojų. Net būdavo savaitgaliais per vieną dieną 6-7 kartais tūkstančių. Tai tada netgi nutarė, kad reikia kažkiek atpiginti bilietus, bent jau vaikam, ekskursijoms po 10 centų. Profesorius Tadas Ivanauskas zoologijos sodą kūrė ne tik kaip patrauklę vietą pramogoms. Numatė 3-4 tikslus zoologijos sodo, kad tai bus skirta ir, aišku, visuomenės švietimui, pažinimui, bus skirta moksliniam tyrimam ir netgi išsaugojimui, nes jau tuomet suprato, kad yra problema su rūšių nykimu, pavyzdžiui, kad ir stumbrų buvo ir kitų rūšių, kad reikia jau ir saugoti. Tai praktiškai tos pačios paskirtys ir likusios iki šių dienų. Šiandien Kauno zoologijos sodas lankytojams uždarytas. Terariumas, kuriame filmavome, ir kitos sodo erdvės netrukus bus nugriauti. Per porą metų turėtų iškilti nauji gyvūnų laikymo aptvarai, narvai ir kitokie pastatai. Kągi, ir gyvūnams, ir lankytojams teks kantriai palaukti. Zoologijos sodo istorijoje tai ne pirma pertrauka veikloje. Būta kur kas neramesnių pauzių ir sunkmečių. 40 metais dar kaupėsi jo kolekcija, bet atėjus sovietams, zoologijos sodo akcinė bendrovė buvo panaikinta. Pats zoologijos sodas buvo perduotas Kauno vykdomajam komitetui. Keletas rusų kareivių, matyt, ar nušovė, ar kažką tai padarė keletui gyvūnų. Ir paskui, aišku, 41 metais antrasis pasaulinis karas, buvo labai daug sunkumų.
Tai dalis gyvūnų vietinių buvo paleista į gamtą, kad nereikėtų šerti, kažkiek tų gyvūnų išliko. Po 42 metais vokiečiai išsivežė stumbrą ir mes nežinojom ilgai, kur tas stumbras. Tai čia prieš keletą metų atėjo laiškas iš Belovežo girios instituto. Tai jie patiksino vėliau tą informaciją, kad būtent į Belovežo girią buvo išvežtas. Žvėrynai su nelaisvėje laikomais gyvūnais buvo žinomi jau senovės Egipte. Seniausio žinomo zoologijos sodo manoma būta dar prieš 3500 metų iki Kristaus. Archeologai nustatė, kad jame laikyti begemotai, drambliai, babuinai, laukinės katės. Šiuolaikinėje Europoje zoologijos parkai ėmė kurtis 18 amžiaus antrojoje pusėje. Pirmieji atsirado Vienoje ir Madride, po didžiosios Prancūzų revoliucijos ir Paryžiuje. Mūsų dienomis zoologijos sodai pasaulyje skaičiuojami tūkstančiais. Daugiausiai, bene pusė, yra Europoje, penktadalis – Šiaurės Amerikoje. Ivanauskas, kurdamas Kauno zoologijos sodą, jis turėjo pavyzdžių, kai kurie zoologijos sodos. Ir jis didžiausių pavyzdžių laikė Hamburgo, Hakenbeko zoologijos sodą. Tai buvo privatus zoologijos sodas, jis iki šiol gyvojantis yra. Jis daug buvo apvažiavęs šalių, daug pamatęs. Tai, ką darė, jisai žinojo, ką darė. Savo aukso amžių Kauno zoologijos sodas išgyveno sovietmečiu. Vargšo stručio protestas suprantamas, nesinori žiemos būstą, kai visą vasarą laisvas vaikščioja po Kauno Respublikinį zoologijos sodą. Nors dydžiu ir gyvūnų įvairovė jis ir neprilygo kaimininiams Rygos, Talino, Kaliningrado, buvusio Karaliaučiaus ar Varšuvos sodams, tačiau šalies viduje buvo itin populiari traukos vieta. Ekskursijos daugiausia mokinių čia traukdavo kartais dešimtimis autobusų per dieną. Gausiai savo miesto zoologijos sodą lankydavo ir kauniečiai. Prasidėjo atsistatymas 50 metais tik tai. Paskui 54-ais, 57-ais metais pastatyti pirmieji pastatai liūtams, meškoms, baltosiams meškoms pastatyti pastatai. Pradėta daugiau gausiau įsigyti vairesnių gyvūnų, retų rūšių veisimas prasidėjo ir mūsų zoologijos sodas šiaip yra pagarsėjęs dar tais sovietiniais laikais, kaip snyginis leopardus išveisė zoologijos sodas, galbūt antrasis pasaulyje. Ir daugelį kitų gyvūnų, amūrinių tigrų, mes labai daug esame priveisę, yra gimę apie 100 jauniklių pas mus. Kiti Lietuvos miestai sovietmečiu zoologijos sodų neturėjo, bet pamatyti laukinių ar egzotiškų gyvūnų būdavo ir kitokių galimybių. Puikiai jas atsimenu. Mano vaikystėje ir paauglystės pradžioje žinoma gyvūnų laikymo vieta buvo taip vadinamoje Losiovkės pradžioje. Iš tikrųjų, tai Žirmūnų pradžia, už Žirmūnų tilto, visai netoli nuo tuometinės Minsko parduotuvės, kur dabar visai kiti objektai įsikūrė, atkeliaudavo judantis žvėrynas. Gyvūnai buvo laikomi tokiose kabinose su baisiom storom grandinėm. Man darydavo įspūdį pagrindinis čia mūsų aplankydavusio žvėryno gyventojas, Begemotas vardu Mažylis. Taip ir būdavo užrašyta. Begemot paimeni mališ, ne karmit. Begemotas vardu Mažylis, ne maitinti. Jisai turėjo tokius 4 papuvusius dantis, mėgdavo įsižiūrėti, bet dažniausiai mėgodavo. Visai netoliese nuo jo būdavo įkurdinamas ir pakankamai didelio, kaip mums tada atrodė, dydžio krokodilas. Jis irgi kankinys, snausdavo, mėgodavo už tokių metalinių konstrukcijų. Be to, esu pavogęs ir papūgos aros plunksną. Iš vienos pusės geltona, iš kitos mėlyna. Ačiū Dievui, dabar tokių keliaujančių baisių žvėrynų, jie net neįsivaizduojami mūsų laikais, tikrai nebėra. Kilnojamieji žvėrynai žinomi nuo 18 amžiaus pabaigos. Ilgus dešimtmečius, kol nebuvo pasmerkti, o kai kuriuose šalyse ir uždrausti, jie buvo populiarūs visoje Europoje bei Jungtinės Amerikos valstijose. Skirtingai nuo zoologijos sodų, mobilieji žvėrynai neužsiemė nei mokslinių gyvūnų tyrinėjimų, nei lankytojų švietimų. Jų savininkai turėjo tik vieną tikslą – užsidirbti.
todėl nuolat ir kraustėsi iš vieno miesto į kitą. O štai vadinamosios gamtininkų stotys merkantiliškų tikslų tikrai neturi. Šie gyvūnus globojantys centrai veikia daugelyje Lietuvos miestų ir miestelių. Juose darbuojasi daugiausiai savanoriai, be jokio atlygio. Sostinėje tokia stotis yra Pavilnyje. Dabar čia irgi vyksta rekonstrukcijos darbai. Likę labai nedaug gyvūnų. O, nu ereli tu ereli. Į gamtininkų stotį gali ne tik ateiti pažiūrėti ekspozicijos, bet ir atnešti sužeistą gandrą, triušį ar kitokį gyvūnėlį. Buvo puiki vieta, kuri tikriausiai ir bus tokia. Buvo galima atvežti savo mažus vaikus ir juos supažindinti su tikrais gyvūnais. Su tikra lape, su tikru barsuku, su tikru jenotiniu šunimi, su tikru elniu, su tikrais fazanais, su tikru ereliu, kuris dar čia gyvena, su tikrais sakalais, su tikrais pesliais, su tikru asiliuku, su tikrom lamom. Ir su kažkuo dar labai tikru, bet nebeatsimenu. Jeigu daugeliu kyla klausimas, kaip galima gyvūnus laikyti nelaisvėje, turime priminti, kad dalis rūšių, veislių tik šitaip ir buvo išsaugotos. Prisiminkime garsiuosius ir mūsų šalyje jau vėl iš naujo gyvenančius stumbrus. Čia yra tam tikra vieta, kuri suteikia tam tikrą gamtos vaizdą. Aišku, yra retkarčiais liūdna, kai gyvūnas stresuoja, kai yra gyvūnas sužeistas, atvežimas, yra, na, aš daug metų ir aš matau, kad yra, vat, gyvūnas stresuoja, bet stengiasi palaikyti ryšį, stengiasi kažkaip, suleidė su kitais, jisai mato kitus ir matot, po kažkiek laiko yra teritorija, yra išleidžiami ir atsiranda tarp visų gyvūnų, tarp avių, ožkų, tarp kanopinių ir tarp visokių tam tikrų paukščių, atsiranda ryšys. Ryšys kartais atsiranda ir žmonėms. Ar kada nors glostėte iguaną, patikėkite, švelnus gyvūnėlis. Jei gyvūnais tinkamai pasirūpinama, reikėtų tik džiaugtis, kad tokių jaukių stočių, zoologijos sodų ir parkų daugėja. Be valstybinio Kauno zoologijos sodo Lietuvoje veikia dar du privatus. Be to yra apie 10 gyvūnų kolekcijų, kurios sodo statuso neturi, bet lankytojų dėmesio sulaukia neką menkesnį. Tas klegesys išties nuostabus. Man atrodo, jis neatsiejama laimingos vaikystės, o gal ne tik vaikystės, dalis. ’75 metus švenčiančios Nacionalinės Mikalojaus Konstantino Čiurlionio menų gimnazijos absolventų tarpe didžiausias būrys įvairių disciplinų muzikų. Atlikėjų, dirigentų, muzikos teoretikų, kompozitorių, chorvedžių, vokalistų. Ši emblema primena ir jiems, ir mums apie patį didžiausią muzikos skyrių Čiurlionio meno mokykloje. O dabar įkvėpkite. Su šios mokyklos absolventais mes susitinkame Indijoje, Mumbajuje, kur jie su vienu garsiausiu pasaulyje Izraelio filharmonijos orkestru vadovaujamu Zubino Metos, koncertuoja maestro gimtajame mieste. Šiandien čia jų čiurlioniukų trys, tačiau prieš gerą dešimtmetį grojo keturi. Įkvepia, tai įkvėpkite, nes tai mokykla, kurioje mokėsi operos žvaigždė Asmik Grigorian, Mirga Gražinytė Tyla, viena geriausių Europos dirigenčių. O talentų ugdymui čia įsigyti du Steinway fortepionai. Apie juos kiek vėliau, o dabar istorija ir istorijos. Čia 1973-ieji. Vienas filmų apie tuometinę meno mokyklą. Su moksleiviu, kurį dabar matote ekrane, šiandien mes kalbėsimės. Ar atpažinsite jį? Kaip jau supratote, grįžtame pas antrąją Nacionalinės Mikalojaus Konstantino Čiurlionio menų mokyklos mūzą – muziką. Šitam kūrinį irgi tas vadinamas, kaip aš sakau, kur mes niekada negrojame glisando pianistai, tai šitas vienas iš kompozitorių parašė...
sandu ant fortepijonų. Ir aš tą darau su pačiu didžiausiu malonumu. Ir visiems pianistams visą laiką sakau, kad jeigu tik tai turėsite galimybę pagroti ne tik klavišais, bet ir fortepijono viduriais, tai tik tai naudokitės, nes nu, tai yra puikiausias išplėstinės technikos. Kaip čia taip garsas buvo dabar? Čia storiausios stygos, jos labai smarkiai virpa, o kai aš paleidžiu pedalą, šitie demferiai gesina stygas. Ir šitas garsas yra. Jeigu plonesnės stygos, to nesigirdi. Tos taigaus užgesinimo. Nes mes paskui ardydavom instrumentus ir menus darydavom. Nu, daug kas ardydavo. Labai tokie, sakykime, vargingesni vaikai pardavinėdavo storas apatinės stygas ten varinės jos, tai gaudavo kažkiek pinigėlių, išsilupdavo ir pardavinėdavo. Net ir čia čiulionkai būdavo tokių nemalonių istorijų. Iš tikrųjų. Mokykloje dabar mes praleidžiame 12 metų. Šioje mokykloje jaunieji atlikėjai koncertuoja 300 kartų per metus. Čia veikia 4 chorai. Simfoninis orkestras. Kartą metuose, prieš naujuosius, pastatoma opera. Griežia 2 smuikininkų ansambliai. Čia mokoma skambinti fortepijonu, griežti styginiais ir pučiamaisiais instrumentais, choro dirigavimo bei muzikos teorijos. Ir visur jie geriausia. Vokietijoje ar Vengrijoje, Lenkijoje ar Austrijoje, Prancūzijoje ar Ispanijoje. Jiems ploja atsistoja, o svarbiausia, jie mokytojai ir mokiniai, kurie myli muziką. Man ačiū Dievui, kad kaip tik aš pats norėjau, kad mane lauštų, nes man trūko to įdirbio, trūko to, kad aš buvau atsilikęs, atvažiavęs iš rajono, papuoliau į čia tokią terpę, tai žinau, tom baigėsi, kad aš 11 klasį pats išvažiavau į Maskvą, nes norėjau dar daugiau kankintis ir dar daugiau pakilti aukščiau, nes mes čia visi užburti, kad mes čia tokie genijai talentai, tačiau pasaulis nesibaigė Čiurlionį, yra ir geresnių, ir labai geresnių, ir dar geresnių, taip kad čia kaip ko sieki. Jeigu tu pats nori ir degi, tai kai tave laužo, tu kaifuoji, nes tu matai, kad tu gerėjai. Bet jeigu tu nenori ir tave laužo, ir tau gadina viską, taip, taip. Bet kažkur kažkas netrado vaike, nepamatė mokinyje kažkokio talento, galbūt per daug perspaudė. Ir čia, vėlgi, čia ne mokykla, čia yra žmonės. Mokykla susideda iš žmonių, o ne iš plytų. Mūsų laikais salę vadindavome didžiąją. Dabar tai koncertų salė. Galų gale pavadinimas iš tikrųjų nieko nelėmė. Visi mokyklos šeimos nariai ir mokiniai ir pedagogai čia yra ką nors reikšmingo nuveikę. Ne tik tai buvę klausovais ar žiūrovais. Čia be abejonės pasirodydavo muzikos skyriaus moksleiviai nuo mažylių iki didžiųjų. Čia gimdavo savo diplominius darbus dailės skyriaus mokiniai. 1945 metais prasidėjo viskas ne nuo šio pastato, o tiesiog buvo 10-metė muzikos mokykla, kuri vėliau, kai šitą pastatą jau pastatė, jinai persikėlė čia ir visas gyvenimas Čiurlionio menų mokyklos prasidėjo nuo muzikos skyriaus. Ir po šiai dienai jis yra gausiausias mokykloje. Tiek pedagogų prasme, tiek mokinių prasme. 1950-aisiais jie baigė pirmieji pianistų, vėliau stygininkų, chorvedžių ir putikų, o 1957-aisiais pirmieji teorinio skyriaus absolventai. Dabar jų daugiau nei 1000. Daugumą šiandien galime išvysti ne tik Lietuvos, bet ir užsienio didžiosiose scenose. Čia yra sudėtinga ir čia ugdomas profesionalus, vis dėlto menininkas, tai nėra tiesiog kažkokios savybės, truputėlį lavinimas, tai nėra tiesiog užimtumas, kur tiesiog truputėlį pagroji, susipažįsti su tuo instrumentu ar kažkuo. Tai jau yra profesionalių įgūdžių ugdymas, kuris reikalauja iš tikrųjų daugiau laiko, daugiau disciplinos, kartais galbūt tai yra per sunku vaikams. Tada jau žinoma, reikia ieškoti kažkaip laviruoti, kaip ir dabar va, tenka man su vaikais dirbti. Iš tikrųjų, mes matome, kad jie pavargsta iš tikrųjų ir gaila kartais būna tų vaikų, bet manyčiau, kad jeigu jie pasirinko patys tą kelią ir jie žino,
kur jie yra, tai po to tas atsiperka, tikrai labai, labai sukaupu atsiperka. Tarkim, jeigu pamokos prasideda nuo 8, tai žmogus jau 6 valandą prašosi būti įleidžiamas, groja iki pamokų. Ir vakare, jeigu ateitumėt, va, tarkim, visiškai po pamokų vėlų vakarą, mokykla dirba iki 22 valandos, rastume grojančius mokinius, kurie be šito jau gyventi nebegali. O kaip pamatuoti tą atsiperką, kai tau 6 ar 12, na tegu ir 17? Štai čia Raimondas Butvila, 1973-aisiais. Čiurlioniukas laimėjęs tarptautinį konkursą ir apdovanotas puikiu instrumentu. O čia maestro Raimondas Butvila po 50 metų. Tai ką mokinys galvoja apie į jį dedamas viltis? Ne, jisai nesupranta. Jis tikrai nesupranta, dėl kad jis yra elementariai per mažas ir praeina gan nemažas laiko tarpas, kai tas vaikas turi po truputėlį muštro, sakysim, pagalbą. Tas muštras galbūt toks žodis gal per žiaurus, bet galima kokį nors paieškoti kitą žodį. Reiškia, sakysim, kokios nors labai dienotvarkės tikslios arba kaip nors kitaip mes tą galim pavadinti. Bet šiaip ar taip, tai yra pripratimas prie tokio muštro, kur praktiškai viskam yra reikalingas. Tokį patį klausimą kėlėme, kalbėdami apie baleto skyrių. Kas motyvuoja, kai tau skauda, jeigu nesi tas apdovanotasis, kuriam viskas einasi lengviau? Muzika, sakyčiau, vienišių specialybė. Čia neskauda fiziškai, bet valandų valandos praleistos prie instrumento ieškant tobulo skambesio, kai tavo bendramžiai, pavyzdžiui, pramogauja, sportuoja gamtoje, nenuostabu, prailgsta. Visko buvo, tai važiavo ir su šokoladais, ir su dovanom, kad tik neišmestų. 2 kart metai iš bendrabučio už iškadas, visko ten buvo. Nei aš, nei ir Petras Genušas, mes nei vienas nebuvom kažkokie pirmūnai, visi buvom palaidūnai, išsidaužę, nes, bernui reikia išsilakstyti, reikia dviračio, reikia šokinėti nuo stogų. O mergaitės mūsų buvo, pavyzdžiui, mano klasėje, mes baigėm 2, tik tai berniukai, nes kiti neatlaikė, o mergaitės buvo labai gerai mokėsi, labai gerus pažymius, bet jų nėra eteryje, jų nėra gyvenime, jos, kad aš, svarbiausia, va, tas mokytojas, jeigu pamato, kad yra užtaisas, yra kažkas, tok eik, jis pats susiras gyvenimo mokyklą, jį išmokys, o ne mokykla kaip po tokia. Norėjau to, norėjau šito pasaulio, norėjau orkestro pasaulio. Dėl to, kad, sakau, kažkokie žmonės įkvėpė ir dėka mokytojų tą va sėklą, kaip pasėjai, tada aš jau pats jau auginu ją. Pabandykime paimprovizuoti. Ar atpažinote šį skambesį? O ši melodija? Esu tikras, tikrai girdėta. Vieno talentingiausių pokario kartos kompozitorių Eduardo Balsio dramatinės freskos smuikui, fortepijonui ir orkestrui atpažįstamos dažniausiai tik profesionalai. Priešingai nei garsieji elektrėnų žiburiai. Baigęs karo mokyklą Kaune, dėstęs chemiją, fiziką, vėliau Eduardas Balsys apsisprendė būti kompozitoriumi. Šiandien apie asmeninį apsisprendimą likti muzikoje pasakoja jo vaikaitė, Lietuvos muzikos ir teatro akademijos profesorė, šios mokyklos mokytoja Indrė Baikštytė. Aš pati 10 klasėj, dabar jau, kai gyvenimas kitaip pasisuko, galiu drąsiai sakyti, buvau ant išmetimo ribos iš šitos mokyklos, nes mes grupelė entuziastų nėjome į pamokas, mes nevaikščiojome į pamokas, į tas, kurios mums nepatinka, bet mes eidavom į mokyklą, mes nebėgdavom kažkur kitur kažko veikti, mes norėdavom būti šitoje mokykloje, mes klausydavomės muziką, mes pasiėmę klases, klausydavomės vieni kitų, vieni kitiems grodavom, darydavom tokius improvizuotus meistriškumo kursus. Ar kažką tai mums buvo gera šičia būti, tačiau mes protestavom, savame suprantama.
Tai tuo momentu, kai įvyko tas momentas, kada buvo nuspręsta, kad galbūt reiktų mus šalinti iš šitos mokyklos, mano mama ir buvo tas žmogus, kuris pastumėjo ir padėjo apsispręsti. Jis sako, nu ką, šitus metus kažkaip pabaigsi. Vėliau į aukštąją tu vis tiek neįstosi, tai baigsi čia 45 vidurinę, po to gal amatą kažkokį įgysi, nu ir ką, sako, bliūdų štampuosi. Ir išėjo. Ir aš tą naktį turėjau, nu, tiesiog perversmą kažkokį tais. Ir prisimenu du pagrindinius dalykus. Pirmas buvo tas, kad kaip aš gyvensiu negrodama, kaip aš negrosiu, kaip aš būsiu be muzikos. O antras, žinoma, antra mintis buvo, kad ne šitoj mokykloj, ne Čiurlionkėj, ta prasme, kur aš eisiu, kaip aš be jos gyvensiu. Žinau, ne kasdien, šiandien, o ir praeitį, mokiniai užsuka pasidairyti į mokyklos muziejų ir pavartyti čia esančios knygos. Joje rastų tuos, kurie prieš kelis dešimtmečius visai kitomis aplinkybėmis taip pat bandė rasti būdus, kaip susikalbėti su vaikais. Nes aš va su savo studentais dirbdamas žinau, kad tu nebegali taip dirbti, kaip su manim dirbo. Kaip tu koks čia toks, anoks, nu ką tu čia kaip drimba, kažkoks nieko, ne, šitaip negali. O su mumis tai taip buvo. Ta nusimdavai, tai pavyzdžiui, toks žmogus yra, tai tu pas jį neini, tai geriau parleidi pamokas ir apsieis be mūsų, kaip sakyti. Kažkoks bičas nepatinka, tai neini pas tą bičą. Taigi čia rokas, džiazas, prasideda sąjūdis, taigi čia antis, čia foje. Taip. Tai buvo bendro tokio pakilimo ir bendrų reformų, kurios tiesiog vyko čia ir dabar. Tai man buvo visiška laisvė, nes niekas nesuprato, ką čia dabar daryti. Tai kaklaraištį nešiot, tai nenešiot. Tai ir buvo ta tokia jau, kaip sakyt, subirėjo visas tas. Ir mes turėjom tokios nepaprastas laisvės, nes naudojomės visų pasimetimų. Ėjom ir į sausio čia 11, ir 9, ir 8, čia vaikščiom, kad tik pamokų nelankyt mus paleido. Kaip ir istorijoje apie baleto skyrių, iš baigusiųjų muzikos skyrių girdėjome tą patį. Likome ne visi. Ir nebūtinai išgyvento konkretaus laikmečio aplinkybės lėmė tai. Vieni gal skausmingai, kiti drąsiai keitė savo sprendimus. Atsakymą sau, kodėl kartais liekame ten, kur sunku, visi matyt rastume skirtingą. Aš jau 2 metus buvau grojęs, aš buvau siaubingas tinginys, man taip, kad aš atėjau į tą meno mokyklą ir ką, ir viskas muzika, viskas draugai. Aš nemanau, kad aš kažką tai, čia meno mokykla. Nemanau, kad aš kažką, neatsimenu bent, kad kažką tokio, kad kažką tokio aš, nu, pajusčiau. Čia tu prisilieti nuo pat vaikystės, nuo pat praktiškai tokio protingo gyvenimo pradžios, prie meno, ir ne tai, kad prie meno, o prie to, kaip tas menas yra sudarytas ir kaip tas menas veikia. Paprasčiausiai labai labai stipriai, reiškia, išvalo nuo nereikalingų dalykų. Ir lieka tik svarbus. Čia mokėsi ir mano mama, pianistė Dalia Balsytė, ir jos brolis, kompozitorius Audrius Balsys. Mano sesuo baigė dailės skyrių. Prieš porą metų baigė mano pusbrolis, pianistas Jonas Balsys, šitą mokyklą. O aš pati įdomumo dėliai suskaičiavau, kad aš šitoj mokyklą jau praleidau virš 30 metų. Prasimokiau ir po magistro studijų iš karto grįžau čia dirbti. Tai yra 3/4 mano gyvenimo praleistas su šita mokykla. Ir dėl to labai galiu ir noriu vadinti ją antrais namais. Tai yra mafija, tai yra šeima. Ir sakyti, mafija čia toks šodis, žinot. Tai šeima ta prasme, kad tu kur bebūtum, kurioj pasaulio vietoj besusitiktum, aš čiurlioniukas, viskas. Čia yra kaip kažkoks kodas. O kiek šioje šeimoje tarp dabar varstančių duris, Narbutaičių ir Geniušų, Šervenikų ir Rubackyčių, o kiek tiesiog puikaus skonio klausytojų, tų, kurie tiesiog mokosi šalia, dailės skyriuje. Apie juos kitas mūsų pasakojimas.
nebejotinai kyla klausimas, ką aš čia tokio laikau rankose, blogai girdite. Tai todėl, kad aš po vandeniu. Iš tikrųjų, tai gramofono triuba, vamzdis. O pasirinkome jį dėl vienos paprastos priežasties. Jis yra varpo formos. Ar žinote, kad pirmieji nardytojai, dirbę rimtus darbus po vandeniu, būdavo panardinami su varpu? Labai panašios formos objektų. Mūsų istorija apie povandeninius darbus ir povandeninius radinius. Tikrai žinoma, kad tokie varpai naudoti darbams dugne 18 amžiuje. Pats nardymas sena, kaip ir žvejyba, veikla. Nardytojų reikėjo kiekvienoje pakrantėje, prieplaukoje ar uoste. Visas sąmoningas naro Gintauto gyvenimas susijęs su nardymu. Kai man buvo 15 metų susidomėjau, tai čia buvo labai seniai. Susidomėjau dar per visus sunkumus, baigiau kursus dar tarybiniais laikais rusų, ten tokia DOSAP mokykla buvo. Karinė veikla tokia buvo labai ribojama, į užsienį negalėjai važiuoti niekur ten nardyti ir visą laiką tu buvai toks truputėlį, ne tai kad sekamas, bet tave žinojo, kad tu naras, kad nepabėgtum į kokią Turkiją nardydamas juodoje jūroje, turbūt, arba nenuplauktum į Švediją, Baltijos jūrą. Mūsų pašnekovas prisimena, kaip pavyko nuslėpti nardytojo patirtį nuo sovietų kariškių. Kitaip laukė 3 metai Sovietijos kariniame laivyne. Išsisukti pavyko, o aistra nardymui išliko net ir sunkiausiomis sąlygomis. Balionų pildymas buvo taip, užveda kompresorių, tokio dydžio kaip autobusas, spjaudosi dūmais, tepalais, tai ten tau užpildo orą, tokį kvepuoja pusiau tepalas, pusiau oras būdavo. Tai vat, nu, labai nesveikas būdavo tas oras, nešvarus. Įsivaizduokit, ant kiek aš norėjau nardyti, tam, kad užpildyt balioną, tai aš troleibusu veždavau jos pildyt. Anuomet nardyti įmanoma buvo vidaus vandenyse, nes jūra tai jau pabėgimo iš sovietinio rojaus galimybė. Ir okupacinės valdžios pareigūnai paranojiškai kontroliavo viską, kas atrodė įtartina. Taip pat ir nardymą, narus. Todėl upės ir ežerai Gintautui buvo lyg namai. Taigi turim labai nuostabias upės, gražius ežerus. Čia niekur nereikia toli važiuoti. Truputėlį pasisukiau čia apie Trakus, nu, labai skaidrių yra ežerų. Žeimena labai gera upė. Dar Žeimenos intakai ir be galo skaidrus būna rudenį. Vienas įdomiausių Lietuvos ežerų – plateliai. 145 metrų lygio virš jūros lygio. Giliausioji vieta – beveik 50 metrų. 1200 hektarų vandenų, 7 salos, 17 upelių, ištekantis Babrungas ir dar daugybė nuostabių dalykų. Svarbiausia – neįtikėtinai įdomus ežero povandeninis pasaulis. Šį vandens telkinį bene pirmieji ištyrė dabar profesoriaus Vlado Žulkaus vadovaujami narai. Seniai, dar 8-ame 20-o amžiaus dešimtmetyje. Plateliuose yra įdomių labai liekanų iš tokių vėlyvųjų viduramžių, pradant 14 šimtmečių, baigiant 17. Ir ten plateiškiai seniai žino, kad tarp Kumelkakės ir Pilies salos yra poliai sukalti kažkokie dugne, guli kiti ant dugno, tašyti ir netašyti, taip vadinamas bonos tiltas. Į platelių vandenis Klaipėdos universiteto tyrėjų grupė paniro daugiau nei prieš 50 metų. Po kelių dešimtmečių gilino tyrimus kartu su kolegomis iš Lenkijos. Berods 1967 metais pasiskolinė iš Palangos gelbėtojų aparatus, nedidelį grupelę ten pažiūrėjom pirmą kartą, pasinėrėm, po vandenį tikrai puikiai išlikę yra ir poliai, ir gulinčios visokios konstrukcijos. Na, mes prie jų pririšom, reiškia, tokius plūduriukus ir padarėm tokius apmatavimus, nu ir paliko taip. Ir mes ten, žinot, užsikabinom. Ir mes nuo 1999 metų, beveik 10 metų iš eilės, kartu su Lenkų archeologais ir studentais, dirbome plateliuose. Radom 3 luotus 16-17 amžiaus. Aptikome Pilies saloje įtvirtinimus 14 amžiaus, matyt karų su kryžiuočiais metų. Taip kad platelė yra tikrai vieta, kur aš manau, kad galime ten ir daugiau ir plačiau ieškoti.
Dabar Klaipėdos universiteto mokslininkai vykdo itin įdomų tyrimą. Ieško pakitusių Baltijos jūros krantų ir fiksuoja buvusias ribas. Tikslas yra atrasti, dalinai ištirti tas gyvenvietės, akmens amžiaus gyvenvietės, eina kalba apie laikotarpį 11 tūkstančių metų, nu ir šiek tiek naujesnius laikus, kaip gyveno žmonės tuo metu pakrantės ir kur jie gyveno. Ir ta jūrinė dalis tai yra būtent senųjų tų reliktinių krantų paieškos, liekanų jų paieškos ir tyrimai. Mokslininkų sudomino dideliuose gyliuose toli nuo kranto aptinkami itin įdomus radiniai. Aptikom kelmus su šaknėmis jūros dugne, 27 metrų gylį. Tai buvo labai keista ir neįtikėtina, paskui pradėjom domėtis, kad tokių dalykų yra. Yra Danijos vandenyse, yra Švedijos vandenyse, yra Lenkijos pakrantėse. Šiuo metu mes turime 6 vietas, mūsų pajūryje maždaug toje atkarpoje nuo Nidos iki Klaipėdos, kur yra išlikę tų senųjų krantų pėdsakų ir liekanų. Ir jų amžius yra maždaug nuo 11,5 tūkstančių metų iki maždaug 9 tūkstančių metų. Nutirpus paskutiniam ledynui, jūros vanduo buvo labai pakilęs, maždaug manom 12-14 metrų aukščiau dabartinio buvo tie krantai. Taip vadinama, reiškia, Baltijos ledyninis ežeras. Po to, prasiveržus vandeniui ties Švedija, jį nukrito į vandenyną. Vandenynas tuo metu buvo apie 50 metrų žemiau dabartinio lygio. Ir ta Baltijos jūra nusidrenavo. Ir tai yra tas taip vadinamas Jodujos jūros laikotarpis. Ir būtent to laikotarpio 11-12 tūkstančių metų amžiaus krantus mes aptinkame jūroje. O dabar iš senosios Jodujos jūros kelkimės į Galvės ežerą Trakuose. Šią vasarą čia buvo skandinama didžiulė vytinė. Unikalus reginys. Atkurtoji vytinė, atsimenate, apie ją darėme netgi atskirą siužetą, kurį laiką taps povandeniniu objektu. Ji bus pakelta iš savo prigimtinės vietos ir panardinta į Galvės ežero vandenį. Paskui, kai laivo mediena prisigers vandens, bus gabenama į kitą vietą. Traukiama po vienu iš tiltų. Skandinti reikėjo ne šiaip sau, o procesą prižiūrint narams, reguliuojant plūdurais. Dabar matome, kaip tai vyko. Tiltas buvo labai žemas, o tą laivą reikėjo perplukdyti į kitą ežeriuką. Ir viskas. Ir po to tiltu jisai niekaip nelindavo. Tai vat ir mes jį skandinam. Prastumėm po tiltu tą laivą ir po to vėl išpumpavom visą vandenį ir pastatėm prie krantą, kuriam buvo skirta vieta. Toks, kad būtų laivas, kuris skandinom ir pumpavom 24 tonų, tai pirma operacija tokia buvo, tokia didžio laiva. Pamenate, jau esame pasakoję apie Jurijaus Galvės ežere aptiktą galbūt Žygimanto Augusto pramogų laivą. Na, bent to laikotarpio plytų pilna vytinė, tai tikrai. O dabar apie kitame ežere aptiktus lobius. Esmėjoje radom senovinį riterį arba karį su kalaviju ir ten su tam tikrais tokie kaip aukštais auliniais batais, su pentinais. Drabužiai jau neišlikė, tai reiškia, kadangi turbūt buvo vis tiek natūralių medžiagų, ten arba linas, arba dar kažkokia medžiaga, tai supuvo. Tą radinį radom prie Asvejos arba Dubingių tilto. Ta tilta turėjo atnaujinti ir archeologai buvo gavę užduotį apžvalgyto tilto apylinkę su sumoje, ar statybiniai darbai nepažeis ten to kultūrinio sluoksnio ir taip toliau nepadarys žalos ten tiem galbūt gulintiem istoriniam dalykam. Tai vat būtent ieškodami archeologų pavedimų, naudodami metalo ieškiklį, mes suradom vat, tą žmogelį vargšą. Nu, kalavijas ten pradėjo, kai sakant, cipti metalo ieškiklis, kuris sureagavo į kalaviją. Šiandien Asvejos riterio kaulai Vilniaus universiteto tyrimų laboratorijoje. Kas įdomaus paaiškėjo? Kalavijas tai labai keista, visai beveik nesurūdijas, plienas matyt labai gerai apdirbtas. Datuojamas maždaug 500 metų senumo, tai reiškia 16 amžiaus kažkur tai tas kalavijas, tai galima spręsti, kad ir tas žmogelis kažkur panašiais tais laikais gyvenęs.
ką patvirtino ir tų kaulų jo analizė gamtos fakulteto specialistų. Matosi pasiturintis toksai iš tų batų, iš kitų fragmentų, kad toks nebuvo prasčiokas tas pats kalavijas. Tai turėjo būti žiedai kažkokie istorikai, kaip sako, turėjo būti gal pinigėlis vienas kitas ten prie jo kišeniai. Nieko to nebuvo. Gali būti, kad apiplėšė tiesiog pasmaugė ir įmetė į vandenį, nes visi buvo žiaurus laikai tada. O va, Jurijus gali palyginti, kuo skiriasi povandeniniai atradimai ežeruose ir jūroje. Radiniai visur vienodė, ir ežeruose, ir jūroje. Tas pats tik tai jūra turi tokią savybę slėpti tas savo visus radinius. Todėl, kad kaip pas mus Baltijos jūroje, tai čia yra tas smėlis, jisai yra kaip klajoklis. Jis keliauja pirmin atgal ir paskutinį mano tokie pastebėjimai, sakysim, ten, kur yra kur ką pažiūrėti, pasakysim, toks vraikas vadinamas, tai šiuo momentu ten smėlio yra daugmaž kokie 3 metrai. Ežeruose nebūna taip. Viskas, jeigu yra atidaryta, reiškia, yra atidaryta jau. Žmogus, jeigu pratraukia su inkaru ir kažką ištraukia, reiškia, taip ir bus. Ir taip viskas gulės. Apie nuostabų Baltijos dugną, radinius joje ir būtinybę neliesti šio paveldo, mums antrina ir kitas naras instruktorius. Mūsų Baltijos jūra nardytojams, kaip alpinistam lipimas į viršūnės kalnų, kad palyginimui pasakyti, pavyzdžiui, į kalnus žmonių einančių į papėdę, grybauti, uogauti, pasivaikščioti, pakvėpuoti grynų orų yra milijonai žmonių. Gal, sakykime, aukščiau iki ledų, ten į potundras visokias vaikšto gal tūkstančiai žmonių, o į pačias viršūnės įlipa šimtai vienetai, kurie iškelia savo vėliavą ir taip toliau. Tai šiandien dienai nardymas mūsų Baltijos jūroje, ten, kur nardo žmonių, tas tikras toksai giluminis nardymas į didelius labai gylius ir visa kita, tai prilygtų tų kalnų viršūnėm, tai yra aukščiausio lygio narams, aukščiausio lygio parengimo, įrangos reikalavimai ir taip toliau. Ir be abejo, jie yra labai labai gausiai apdovanojami radiniais, nes ten yra visiškai neištyrinėta. Mūsų jūra istoriškai visada buvo labai gausiai naviguojama, įvyko daugybė visokių katastrofų, įvykių, kur dar viskas yra neatrasta ir daugybę kartų mums tenka būti tuo pionierium, kada leidėsi po vandeniu ir pamatai va, tą viską pirmą kartą, tą istorinį įvykį. Mes esame radę laivų, esame radę keletą laivuose esančių varpų, su vrašais, su datavimais tų laivų. Laivas tai yra nedidelis miestelis, vis tiek ten buvo galbūt netgi keli šimtai žmonių, todėl plaukiant tu pamatai kažkokių jų asmeninių daiktų, pamatai ten dar kažko ir tai toksai yra pabuvimas muziejuje. Tai iš tikrųjų tai yra muziejus. Tai yra muziejus, kurio lankymumas tiesiog yra labai ribotam žmonių kiekiui. Viskas tie, kas nardome, mes tai galime pamatyti, o kitiem tai galime papasakoti ar nufilmavę parodyti. Arūnas, vienas iš nedaugelio Lietuvoje, gyvenantis tik iš nardymo veiklos. Ar povandeninis pasaulis brangus malonumas? Kažkada tai buvo labai labai prabangus užsiėmimas ir tai buvo absoliučiai VIP toksai dalykas. Dabar ilgą laiką aš sakyčiau, kad tai yra truputėlį aukščiau vidutinių pajamų žmonėms. Vis tiek pajamų reikia turėti, nes kainuoja ir ta įranga, ir paslaugos. O kur praktiškai galima pritaikyti narų darbą ir kokioms tarnyboms jie talkina? Tai yra priešgaisrinių tarnybų, įvairių specialių tarnybų, narai, vis tiek jie mokosi tą patį ir tie patys dalykai. Toliau eina uosto darbai visokie, kur irgi dirba narai. Tai yra jūrų archeologai, jūrų biologai, jūrų geologai, okeanografija visa. Tai yra jūrų muziejuje dirba narai. Tikrai labai daug, tai gali būti kaip profesija, labai labai daug įvairių sričių, bet didžioji dauguma žmonių tai renkasi kaip laisvalaikio praleidimo forma, kaip savo hobį. Jurijus su komanda yra valę Trakų ežerus. Įspūdis nekoks, švelniai tariant. Mes valėm 5 narai visą vasarą, tai buvo 4 mėnesiai. Mes varėm Trakų pakrantę, tai čia reiškia ten, kur yra Trakai, tik tai pats miestas. Galėčiau pasakyti, kad tai yra baisu. Tai yra, lygiai taip pat atrodo kaip ir Sąvartynas. Tai yra buvo 13 metais, mes išvalėm, ištraukėm. Aš neprisimenu, bijau meluot, bet man atrodo virš 60 tonų visokių vat, padangų, metalo, stiklo, tai visko buvo labai daug. Po 7 metų, ne, tai praktiškai situacija nesikeičia. Po žmonės yra toks supratimas, kad jeigu tu nematai, tai reiškia, tam to nėra.
naujoviškų visokių kažkokių butelių, plastikų pilno, tą, ką nebuvo sovietų laikas. Tai reiškia, žmonės praktiškai nepasikeitė. Jie paima tą buteliuką, nuskandina ir viskas gerai. Tų plastikinių kažkokių taurių yra ten pilna. Reikia būti naru, kad tą visą pamatytų. O kas vilioja neprofesionalus vietoj smagaus vakarėlio ar savaitgalio sodyboje, lysti į naro kostiumą ir leistis į tamsią šaltą gelmę? Nes visa tai yra labai labai tikra, todėl kad kai tu paneri po vandeniu, tik tu pats ir žinai, kaip tu jautiesi. Ta prasme, ten nėra reklamos, ten niekas į tave nežiūri. Tu neatvažiuosi kaip su motociklu, ar su prabangiu automobiliu, ar su oro balionu. Kada nesvarbu, kaip tu ten jautiesi, bet kaip tave mato. Todėl daugumai žmonių, kurie užsiema nardymu, tai yra gyvenimo būdas. Mes įlendam, žinok, nusileidžiam iki 30 metrų ir tada tik tai prasideda tas, vat yra, sakysim, kažkoks narkotikas tos. Net tai ne azotas, bet ta riba azoto, bet ten yra narkotikas toks, kur ten vat norisi lėčiau kvėpuoti, įsijungia to delfino kvėpavimas, ten širdies ritmas sulėtėja, kvėpuoja lėčiau ir tada tik tai atsipalaiduoja. Tada nėra, laikas neegzistuoja. 40 metų kaip nardau ir aš visada neriu ir tai ir man nauji kažkokie įspūdžiai. Ir nėra to, kad aš čia jau buvau, mačiau ten, oi, nenoriu lysti, ne. Tai žinok, yra smalsumo žmogaus. Tai yra tyla, tai yra nėra telefono, nėra jokių pašalinių garsų, nieko. Iš vis tu neri, tu medituoji, tu susijungi su ta gamta ir po to gamta žino, kad įdėkuoja tau. Ne gamta, o ta vat. Vat aplinka tokia, kur tu nardai ten, ta kažkokia apsikeitė energetika ir viskas, ir ten gauni viską, ko nori, ir radinių, ir laivų, ir visko. Šiandien dažniausiai visko persisotinusiam žmogui norisi kilti iš žvaigždes, pažinti paralelinius pasaulius. Vienas lengviausiai pasiekimų – tai tas, kuris glūdi po vandeniu. Smagu leisti laiką kartu su tikrais bičiuliais, o jūs tokie esate. Ta žinome mes visi, kurie ruošiame šią laidą. Bet laimė yra LRT mediateka, kur galite tą malonumą patirti vėliai ir vėliai. O bendrauti, kaip visada, žinoma, galite Facebook'e. Iki kito karto.